Labas vakaras, kviečiame į dviračio žinias. Vakar buvo pirmoji diena, kai Seimo rinkimuose galima balsuoti iš anksto. Ir iškart paaiškėjo, kokie nekantrus yra kandidatai. Iš pat ryto balsavo Skvernelis, Viktorija Čimilytė Nilsen, Pinskai, net prezidentas darbo metu atvažiavo atiduoti savo balso. Jei taip ir toliau, tai sekmadienį visai nebeliks kam prie balsadėžių ateiti. O visiems nekantriesiems ir mes negaišdami iš karto pristatome, ką matysite laidoje. Sauliaus Skvernelio demokratai būsimoje koalicijoje yra kaip kečupas. Tinka praktiškai prie visko. Neturintys vaikų turės mokėti didesnius mokesčius, ilgiau tarnauti kariuomenėje ir reguliariai duoti kraujo. Gabrielius Landsbergis tikisi dalyvauti valdančiojo koalicijoje, olimpinėse žaidynėse ir konklavoje. Prieš rinkiminę apklausą parodė, kad daugiausia gyventojų labiausiai norėtų matyti socialdemokratų ir Skvernelio demokratų koaliciją. Demokratai vardan Lietuvos apskritai rinkėjų yra matomi kaip patraukliausi koalicijos partneriai daugumai kitų partijų. Skvernelis – geidžiamiausia nuotaka. Ha, tu apklausas matei? Žmonės nori mane matyti valdančiai koalicijai. Taip, su manim nori draugauti ir kairė, ir centras, ir dešinė, ir viskas. Aš tau perskambinsiu. Labas, Sauliau, girdėjau, labai tapai geidžiamas būsimoje koalicijoje. Taip, mato žmonės? Žmonės mato vienaip, o žinok, balsuoja kitaip. Aš turiu tau pasiūlymą. Pa. Man pasiūlymų užtenka. Aha, aš turiu tau pasiūlymą, Sauliau, kurio tu negalėsi atsisakyti. Na gerai, pažiūrėkim. Prašom. Sauliau, aš siūlau... Atsisakau. Matai, galiu atsisakyti. Tai tavo vienintelis šansas. Šansas kam? Bet prieš tai reikės pasirašyti susitarimą su Nemuno aušra. Nemuno aušra? Su Žemaitaičiu? Žinai, kad Žemaitaitis negali manęs pakęst. Beje, jausmas yra abipusės. Sauliau, tu nežinai, ką prarandi. Aš galiu rinktis, ką noriu. Kodėl aš turiu bent pagalvoti apie Žemaitaitį? A, todėl, kad tu vėl nori tapti Lietuvos premjeru. Va, todėl. Ką? Tu išgirdai teisingai. Premjeru. Tęsk. Pradėkime nuo to, kad Nemuno aušra surinks daug daugiau balsų nei tu. Bet jeigu mes sujungtume jėgas dar iki rinkimų, gali būti, kad taptume didžiausia jėga. Ir tada galėtume socialdemokratus pasikviesti kaip mažesnius partnerius. Pa. Grįžk prie tos dalies, kur aš premjeras. Tu būtum premjeras. Sutink. Aha. O Žemaitaitė sutiktų? Galbūt Žemaitaitis ir demagogas, galbūt melagis ir chamas, bet jis juk tikrai nėra kvailas. Jisgi mato, kad jo sąraše yra tik pusantro žmogaus, kuris galėtų dirbti vyriausybėje. Ir iš to pusantro žmogaus du trečdalius sudaro aš. Tiesiog jūs neturi tinkamų kadrų. Net Žemaitaitis negalėtų taip pasielgti su Lietuva ir į ministrų kabinetą susadinti Nemuno aušrininkų. Pa, o kaip Nausėda? Jisgi pažadėjo statyti sanitarinį kardoną, kaip prašė Gabrielius. Žadėjo neprileisti Žemaitaičio prie valdžios. Sauliau, juk tu norėtum būti toks premjeras, kuriam nenurodinės joks prezidentas. Tęsk, intriguoja. Sakiau, Sauliau, kad mes turime tokį pasiūlymą, kuriam tu negalėsi atsispirti. O tu garantuoji, kad Žemaitaitis sutiktų jo, kad štapčiau premjeras? O jis neturi pasirinkimo, jis supranta, kad tu esi vienintelis kelias jam patekti į valdžią. Ir jeigu jūs eisite kartu, jūs pasieksite daug. O tu? Oi, aš man nieko nereikia, nieko. Aš pasitenkinsiu kuklia teisėjos vieta konstituciniame teisme. O pratesiant mūsų... Atsiprašau. O, Gabrielius rašo, kviečia susitikti. Atrašysiu vėliau. Ką ten sakė? Taip, pratesiant mūsų... Atsiprašau. Živiliukas rašo, katiu... Kaip laikais šipsenėlė širdutė. Parašysiu jai vėliau. Kas? Taip, Sauliau, pratestant. Atsiprašau. O, Ramūnas parašė. Nežinojau, kad įsaugojo mano numerį. Nu, tiesą pasakius, ir aš nežinojau, kad įsaugojau.
Sauliau, aš tau viską atleidžiu. Nusinulinkim, dabar laikas pradėti viską iš naujo. Sauliau, juk nepradėsi. O gal Ramūnas pasikeitė? Nesvarbu, aš jam vėliau atrašysiu. Ko mes ten baigėm? Taip, Sauliau, pratesim. Vilija skambina. Pagaliau, man tai nekeldavo. Tu nepik, Agne, čia yra, žinok, svarbiau, nes socdemų reitingai žymiai kol kas dar aukštesni negu jūsų. Vilija, koks malonus skambutis. Aha, tai kaip jūsų akis? Nemirguliuoja? Aha. Oi, nu kas iš to, kad Žemaitaičio reitingai aukšti, jeigu po rinkimų vis tiek reikės kankintis toj opozicijoj. Ai, nežinau. Nu, kaip nors pramušimės tuos sanitarinius kardonus. Nu, teks o ką daryti. Žinau, pasiūlysiu Verygai premjero postą. Tikiuosi, dar nepraradau to savo gebėjimo hipnotizuoti valstiečius žvilgsniu. Ką mauzerį, turim pirmą rinkimų pasiutpolkės įtampos net laikiusią auką. Apie Blinkevičiūtės matomai spaudimą ir raibuliavimą akise. Ne, žinokit, ne tai. Ten daugiau greičiau pas jie buvo belgiškų šokoladų, netinkamas kiekis gliukozės trūkumas, tik tiek. Na tai kas tada ta kita auka, kur net laikė įtampos? Lensbergis, vardu Gabrielis. Arba Gabrielius, pavardė Lensbergis. Žmogus nuo įtampos net laikė, prarado realybės jausmą, adekvatumą, loginį mąstymą. Nu, bet tai čia labai drąsi diagnozė iš tamstos. Nu, tai jūs paskutykit paskutinį interviu, kur yra su Lensbergiu, kurio vardas Gabrielius. Tai va, žinokit, matosi, kad žmogelis praradęs visokį supratį ir jis tikisi, kad bus naujoji valdančioji koalicijoje. Tai sakot, kad čia toks neadekvatokas elgesys, ane? Perdėtas optimizmas yra sergančios sielos arba labai mažo protelio simptomas. Aš nenustepčiau, jeigu dar Gabrielius, kurio pavardė Lensbergis. Gerai prigalvojau. Jo, pradžioje Gabrielius pavardė Lensbergis. Supratau. Kad jis dar pareikštų, kad geriausiame iš visų įmanomų pasaulių mes čia gyvename šitoj ašarų pakalniai. Nu, bet su šitą valdžiukę. Palaukit, aš dar nebaigiau šitas Lensbergių klan. Nu, tiek to kalbėti. Bet čia gal toks priešrinkiminis pasidrasinimas. Kažkada Ramūnas Karbauskis irgi yra sakęs, kad laimės visus rinkimus, bet nu, nei vienu taip ir nelaimėjo. Karbauskis taip sakė, o Gabrielius. Kurio pavardė? Lensbergis. Tom tiki. Žmogus tikrai tiki, kad bus pakviestas į kokią tai valdančią koaliciją. Aš nuoširdžiai tiki. Tai gal ir bus Vaivorykštės koalicija? Kai matai Vaivorykštę, kurios nėra, tai turi pasitikrinti dėl mažo smegenų sukrėtimo. Socialdemokratai aiškiai pareiškia, kad su konservatoriais jokias koalicijas neis ir kad gali pabučiuoti jam į tą vietą, kur karalius nesiškai. Nereikia. Nes taip gali būti tai netgi tas ir mirties bučinys toks, kaip anot Skvernelis kažkada kaip sakė. Gabrielius dar sakė, kad kalbėjosi su Palucku per formatą Dugie. Nu, kai buvo Duka, Kubilius ir Kirkilas, o čia galėtų būti Gabrielius ir Gintautas. Mums siūlo Dugie, kai Lietuvoje seniausiai veikia 5G. Mums siūlo kokia tais atgyvena. O anksčiau Kubilius buvo toks perdėtas optimistas, aiškinantis, kad Šimonytė liks premjerė antrai kadencijai, bet paskui kažkaip apsiramino ir Gabrielius, kurio pavardė Lensbergis, kažkaip pradėjo. Kubilius atvejį suteikė vilčių. Kokių vilčių? Nu, kad nuo hiperoptimizmo ir perdėtų lūkesčių įsivaizdavimo, kad jie įsilūkins pagijimo. Na, taip nežinokit, neskubėčiau su išvadom tokiam. Pas mumis rinkimuose staigmenų būna vis daugiau ir daugiau negu per Kalėdas. Peliukas kaip ir Gabriukas pirmadienį laukia Jingle Bellsų. Ir graudų, ir jokinga. Gero savaitgalio. Gero savaitgalio. Naujosios Akmenės meras Vitalijus Mitrofanovas vėl gaivina seną idėją įvesti vienišiaus mokestį. Tai reiškia, kad vaikų neturintys žmonės turėtų mokėti didesnius mokesčius negu vaikų turintys. Vaikai ir mokesčiai yra dvi temos, apie kurias gali kalbėti bet kas. O tai reiškia ir landa su Rūta. Labas vakaras. Eteryje laida Landa su Rūta, laida, kuri nebijo drąsiai kalbėti apie tai, apie ką neturi nemenkiausio supratimo. Todėl šiandien jums ruošiame pokalbį apie dirbtinius neuronų tinklus.
Bet tada pamatėme, kad politikams kilo idėja apmokestinti bevaikius gyventojus ir iškart pasakėme, darome šią temą. Ir štai mūsų studijoje šiandien praktikuojantis vienišius, viengungizmo propaguotojas ir profesionalus vaikų neturėtojas ponas Eugenijus. Labas vakaras, ponas Eugenijau. Sveiki. Labas vakaras. Dėkoju, kad pakvietėte pasisakyti. Na, mes jūs pakvietėme ne pasisakyti, o pasipiktinti, nes mūsų laidai reikalingos karštos, beprotiškai karštos emocijos. Nevaržykite savęs. Visų viengungių, ypač vyrų vardu, noriu paaiškinti esamai ir būsimai valdžiai, kad bevaikiai viengungiai yra patys geriausi piliečiai, bet kuriai valstybei. Kodėl patys geriausi? Pradėkime nuo to, kad viengungis, bevaikis, nevežiojo rytais vaikų į darželį ar mokyklą. O tai reiškia, kad neprisideda prie transporto kamščių ir oro taršos. Viengungis yra ekologiškas gyvenimo būdas, ar ne? Viengungis yra gamtai draugiškesnis net už veganą. Bet o bevaikiai viengungiai neapkrauna ir taip vargstančios apkrautos švietimo sistemos. Bevaikis viengungis niekada neis bartis su mokytoja dėl prastų vaiko pažymių. Bet vaikai yra mūsų ateitis, ar ne? Kaip jūs negalvojate taip? Užtat viengungis yra dabartis. Kai bendradarbio vaikas serga, kolega lieka namie. O ką aš darau? Aš dirbu, kuriu naudą, keliu BVP ir tą darau šiandien. Ir darau gerai. Ir kas iš to vaiko užauks, dar niekam nėra aišku, niekas nežino. Galbūt bus koks nors banditas, kuris iš kalėjimo neišeis ir valstybė turės jį nuolat maitinti. Tai jūs sakote, kad vienišiaus mokestis būtų nesąžiningas? Aš nuo mažumės buvau apsisprendęs viengungio gyvenimui. Net įstojau į jūrininkų mokyklą, nors nekenčiu laivų. Kodėl į jūrininkų mokyklą? Kad būčiau toks vienišas, jaunas jūreivis. Ir vedybos jūsų nedomina? Aš namie turiu kombainą. Betos knygą, todėl moters man nereikia. Tai jūs gaminate pagal Betos receptus? Kombainas gamina. O man knygos nuotraukos labai patinka. Labai. Argumentas įvesti vienišiaus mokestį yra tam, kad senatvėje vienišiams yra sunkiau. Viengungis čia nėra problema. Statistiškai žiūrint, dauguma vyrų pas daktarą nueina tik tada, kai žmona už rankovės nutempia. O viengungio nėra kam nutempti, kas reiškia, kad viengungis anksčiau pabaigia savo žemiškąją karjerą. Ir taip neilgina eilių pas gydytojus. Ir atleidžia sodrą nuo naštos mokėti pensiją. Tai jūs norite pasakyti, kad viengungiai, bevaikiai ir vienišiai yra neproblemini piliečiai, ar ne? Būtent. Ir kažkodėl esame baudžiami. Ir vis dėlto vaikai yra tautos išlikimo sąlyga. Aš nieko nesakau. Yra kam tie vaikai patinka. Yra netgi kas žmoną myli. Aš ne prieš. Vis dažniau kalbama apie partnerystės įstatymą. O kodėl nėra viengungystės įstatymų? Kodėl valstybė nori suguldyti visus į vieną lovą, į bendras lovas? Aš, pavyzdžiui, geriausiai įsimiegu, kai miegu vienas ir be pižamos. Ir jums niekada nekilo mintis miegoti su žmona? Kilo. Ir esu bandęs. Su žmona? Aišku, ne su savo. Bet kaip suprantu, skirtumas nedidelis. Tai tada ir įsitikinau, kad geriausiai išsimiegu, kai miegu vienas. Gerai, o jeigu vis tik vienišiaus mokestis atsirastų, ką darytumėt? Nemokėčiau. Sudaryčiau fiktyvę santoką. Ką reiškia fiktyvę? Fiktyvi santoka tai reiškia santoka be faktyvo. Tokia netikra. O jei valdžia verčia mus poruotis, tai tegul už tai ir moka. Kaip moka? Jeigu moko vaiko pinigus, jei turi vaikų, tai tegul moka ir santokos stipendiją jaunavedžiams.
Pirmus 3 metus gauni kas mėnesį santokos stipendiją, nes per 3 metus didelė dalis porų išsiskiria. Stipendija gali išsaugoti santoką. Štai kaip idėja apmokestinti vienišius apsuko mūsų svečias aplink ir siūlo mokėti pinigus susituokusioms poroms. O vaikas turi atsirasti iš meilės, o ne iš mokesčių. Šitą frazę galėsim įdėti į anonsą, gerai? O aš savo ruoštų dėkoju praktikuojančiam vienišiui Eugenijui. Ačiū Jums labai, kad buvote mūsų laidoje. Ačiū Jums labai, čia buvo laida Landa su Rūta. Gerų vakarų Jums ir iki. Mauzeriuška, mauzerėlė, mazurkis tu mano. Jūs anksčiau mėgdavote darbą labai atsinešti tą šveicariškos karvės varpelį. Na, tai koks klausimas būtų? Klausimas būtų va toks. Ai, vat jūs mano paminėtą varpą nuo šveicariškos karvės ir šiandien į darbą atsinešite? O šiaip galų gale, koks jūsų reikalas iš tikrųjų? Tai nėra viena mano reikalas, tai yra visos visuomenės reikalas. Buvo atėjo metas skambinti pavojaus varpais. Nu, dėl ko jau šitą kartą skambinsite? Gal dėl to, kad gerbiama Mildutė užsidėjo spiną ant šaldytuvo mūsų to bendro, kad jie nebegalėtumėt paskanauti jos pietų? Nu, dėl šito irgi reikėtų. Bet pavojaus varpais labiausiai reikia skambinti dėl dabartinės politinės situacijos. Bet tai gerbiamas Sūrski, nu rinkimai taigi dar nesibaigė, ko iš be reikalo nerimaujat? Mane domina ne rinkimai, žymiai platesni procesai. Sužinokite, kad per pusmetį iki rinkimų partijams priklausančių žmogeliukų skaičius gerokai dar labiau susubliuško. Dabar yra mažiau negu 100 000. Nu jo, čia nelabai geras ženklas. Čia ne tas žodis. Žinokit, tokių partinių žmogeliukų sumažėjo ant 2 300 žmogeliukų. Tai jeigu, pavyzdžiui, Šeduva būtų partija, mes jau būtume netekę visos Šeduvos. Nu jo, biški toks, man tai keisto kokas dalykas, kad artėjant rinkimams partijoje nedaugėja žmogeliukų. Va, anksčiau kaip tik prieš rinkimus, kaip tik masė žmogeliukų ten mesdavosi į partijas ir šurmuliuodavosi, kad tik patekti Seimą. Nu, a tai koks tada jūsų pasiūlymas būtų? Aš skaitau, kad partinė priklausomybė turi būti skaičiuojama į darbo stažą ir kad galėtų kauptis tada taškai. Sodrui. Ir kad kai žmogutis, kaip jisai baigs savo aktyvę gyvensenos epopėją, tai jisai gaus papildomų priedų prie pensijos sodros, kaip jam iš... Nu supratus, ką aš sakau. Nu, už partinę priklausomybę. Na, bet už kitaip mes problemos neišspręsim. Žmonės į partijas tiesiog užsirašinės dėl asmeninių kažkokių savo šitų asmeninių kažkokių išskaičiavimų į partijas. O tai dabar ne dėl to įsirašinėja? Sūrskia, aš šiaip atmetu jūsų šitą idėją, žinokite, turi dar kažką. Na tada klausykit mane. Aš skaitau, kad reikia žmonėms leisti būti ne vienos partijos nariais, o visų ten partijų, kokios jie tik tai nori ir širdis priglunda. Kad ir visų visiškai absoliučiai Lietuvos partijų nariais. Palaukit, bet tai politiškai nesąžininga būtų. Nu kaip jūs pasirinktumėt už ką balsuoti? Už tą patį žmogų konservatorių ir tą patį žmogų valstietį? Na tai ir dabar pilna tokių žmogučių, kurie kokias 5 partijas pakeičia. O dabar, va, tai kaip aš siūlau, tai jie galėtų su visom 5 ir eiti į rinkimus. Kaip 5 loterijos bilietus pirkti, iškart šansai padidėjo. Tai būtent, aš tar sakau, žmogui, pačiam paprastam žmogui bus įdomiau, ar jis išrinko į Seimą ten Kazlauską valstietį ar Kazlauską socialdemokratą. Ar Kazlauską konservatorį. Jo. Vis dairotės į dangų. Gal ruošitės kur nors skristi? Kur? Skristi? Tai jau kovai, kas aš tau, kormorans koks, ablezdinga aš tavei, kad skraidyčiau. Aš esu kituoks paukštis. Mes žemaitė esam labiau kaip pingvina. Mes mėgstam numus būti, mėgstam akmenis. Va, lietuvėm. Čia tims lietuvėms reiks skrėsti. Visą laiką nims reiks skrėsti. Tik pamat lėktuvą, lipame į lėktuvą greičiau. O, skrendame tenai, dar ten nebuvome, dar ten nebuvome. Žino, kodėl nebuvote dar ten? Dėl to, ką jūs, tai niekam nereik. Kuo jūs ten skrendat? Ar tu galvoji pagerės situacijai Graikijoje, kad tu ten su savo 7 santukinės į nesantukinės vakas pasims viešbutį baseinį? Kuo jis nusimazgos? Nepagerės. Tavis, tai niekam nereik. Žemaičiai nėra linkę daug keliauti? Kodėl aš turiu keliauti, jeigu per LRT ruoda Radzevičiausą į ten Starkaus kelionis? Aš pasižiūriu, pakeliauju. Arba tas berniukas, kur su
kur su Valteliu. Perplaukė Atlantai, kur dabar su dviračiu po Naujai Zelandijai makalaujas. Mums įduome, aš pasižiūrų. O mums pačiam keliauti į Skumuntin, reikia keliauti. Skumuntin, trinktys. Čia lietuviams reikia trinktys visur. Ten dar nebuvo, dar ten nenuskrėda, tai jiems reisų per mažai, tai jiems lėktuvų nėra, tai jiems naujus terminalus reikia statyti. Nežinau, keista manį viskas atrodo. Pas mums, pažiūrėjom, aitieni vienų oro uostų nėra. Įgyvenam dailiausia. Ir nesakau, ir aerodrumėlį mažyms lėktuvėliams pakeilti. Bet mums teikite reikia. Mes sėdam į lėktuviuką, atsisėdam dailiausia su draugu. Pakilstam iki debesėlį. Pasižiūram kokį gražį. Žemaitėjį, kaip divuliuką akimis. Viskas. Lėdamės atgal gyventi savo žemį. Žemaičiai sėslėsni už lietuvius? Stiprė. Mes esam link vis laik būti numiai. Mes nemėgstam keliauti, nes tik tas tu iškeliauji, tik tas kažkur išvažiuojant, tu jau pat numus kas nors atsitink. Arba elektrą prapau, arba va, mon draugs. Iki kreutus, tik ne iki kreutus. Vomis. Sprogai įveskis. Į nebuvau numus, į gerą kabau netolio. Jeigu būtum išskreidusi kokį Graikiją ar į Kiprą, įveskis. Į būtum ne tik tas numą apibėgi, bet įves žemaitėjai. Čia lietuviai ir tokiai, supranti, ani ir kaip į subėnį kirpti. Ani jums reik liekti, ani jums reik ragauti, ani jums reik matyti, ani jums reik pačiupinėti, ani jums reik užausti, ani jums reik pamatyti, ani jums reik sudalyvauti. Neram duši lietuviaus, neram duši. Yra noras pamatyti ir pažinti pasaulį. Pasaulis ir laba atšiauri, ir laba klastinga veikia, ir laba pavojinga veikia. Ir tikėlis išimtis, kur ir gera, mielai, malonu. Tai pirmiausia ir Farerų salas, tada Žemaitėjai, ir tada prana Juozapą žemė. Jeigu pasisekė tavei kažką, atsidūrėt veinu iš tų veitų, viskas. Sėdėk ir niekur nevažiauk į nieką neapdaryt. Bet argi lietuvė tokios išminties klausysės? Žinot, kon lietuvė klausos? Anei klausos vidinį balsą, savo vidinis balsą. O žinot, kon dar lietuviaus vidinis balsą? Nusišnek, pastovė. On sanim sako, nu, dabar jau skris kiką nors, su ką fainė bus. O, tada kad žėjimo, nu, dabar skrisk į Maldyvus, į Aučių skrisk, tai nereal. Kol gali sak, važiuok į Baltarusiją. Bet negali būti, kad žemaičiai niekur nekeliauja. Juk ir pats esat keliavęs. Keliavau, Latvijoje buvau. Patiko? Ne, nepatiko. Lietuvių per daug. Ačiū žiūrėjusiems. Ačiū žiūrėsiantiems vėliau LRT mediatekoje. Šiandien laidą baigiame, bet rytoj grįšime su naujomis dviračio žiniomis ir pažadame, kad stengsime pastebėti ne tik rinkimus, kad būtų ką žiūrėti ir jau pabalsavusiems. Iki.